Tai gerai. Kur pradingo Tomas Morisonas? 1994 metų spalio 17 dieną mane Tomą Morisoną nuteisė kalėti iki gyvos galvos už daugiau nei dviejų asmenų nužudymą. Teisėjai tą dieną buvo negailestingi, jo labiau, kad aš nesigailėjau savo veiksmų, nesigailiu ir dabar ir ko gero viskas išėjo į gerą. Žinoma, pati nužudymo istorija buvo išnarplėta ne mano naudai, tačiau gyvenime viskas yra sėkmės reikalas, o sėkmės žūsų nepašokdinsi. Iš pradžių kalėjime man sekėsi sunkiai. Gavau kamerą, kurioje gyveno barzda vyras, kuris niekuomet nesiskusdavo, todėl turėjau utėlių. Netrukus aš taip pat jomis susikrėčiau, be to dar ir kažkokiu grybeliu, įtariu irgi nuo barzdos. Aš negalėjau šitaip gyventi, visuomet mėgau švarą ir discipliną, jis bent jau galėjo laikytis minimalių higienos reikalavimų, bet nesilaikė. Taip ir pasakiau teisėjams, bet jie manęs nesuprato. Mane, kad turiu gailėtis tų savo poelgių ir visos savo apgailėtinos asmenybės, tačiau man įdomu, kaip jie patys būtų tvarkęsi tokioje situacijoje, į kokią buvau patekęs. Taigi netrukus mane perkelė į nuošalesnę kamerą, patekau į sugriežtintą režimą ir mano laisvės kalėjime, į kalėjime apskritai tik į tą laisvę buvo dar labiau apribotas. Praktiškai visą dieną aš praleisdavau toje vienutėje nieko neveikdamas. Įdomiausias susiemimas man buvo valgymas. Maisto laukdavau grinai dėl pramogos, nes ir pats jo turinys buvo juokingas. Aš taip ir juokdavausi jį pamatęs iš pradžių dirbtinai, kol neįčiomis užsikrėsdavau nuo savo paties juoko, tada juokdavausi iš to krizerimo, kurį pat sukeldavau, iš maisto, iš to, kad juokiuosi iš maisto, bet tai visiškai baisu ir nežmogiškai galiausiai pagalvodavau ir nutildavau. Tada tylėdamas valgydavau, gailėdamas kiekvieno grūdo, iš kurio šaipiausi, keldavau iš lėto prie savo lūpų ir atsiprašydavau, kol dubuo likdavo tuščias. Tada gerdavau vandenį, galvodamas apie jūrą, giliai ir paslaptingai įsivaizduodavau laivus ir jūreivius ir visiškai nugrimzdavau į vaizduotę. Po poros metų man atsibodo juoktis iš maisto, kurį dabar gaudavau tik vieną kartą per dieną, nes kalėjimo valdžia nusprendė, kad trikdau kitus kalinius savo juoku. Po to, kai nužudžiau barzdą, visi aplink rodos pradėjo manyti, kad esu psichiškai nestabilus, tačiau aš buvau visiškai sveiko proto, galiu jus užtikrinti. Paprasčiausiai kalėjimą turi griebtis kažko, kas padėtų įveikti visą tą gniuždantį vienatvės spaudimą. Neveltui buvau prisigalvojęs tiek įvairiausių užsiėmimų. Pats kurdavau šokius, spjaudydavau įsivaizduojamą tašką ant lubų, žaisdavau futbolą su žirniu, pieždavau barzdą, kurio kartais visai ilgėdavausi ir panašiai. Pieždavau ir kitus žmonės, o šalia parašydavau kokį nors žodį, tarkime, kepurė arba kukurūzas, arba jos abu, kad būtų linksmiau. Tuomet bandydavau sugalvoti visus įmanomus dialogus su tais žodžiais, visus įmanomus sakinius, kuriuos galėtų pasakyti mano nupieštas veidas. Jie sakydavo, koks gražus kukurūzas, arba jūsų labai graži kepurė, Tomai Morisonai, arba jei šitame kambaryje kur nors ir yra kukurūzas, tai tikrai ne po šią kepurę. Ir taip toliau. Mane stebina toks idėjų neišsimamumas, kurį gali suteikti fantaziją. Kartais taip užsimirždavau, jog iš tiesų jausdavau kepurę ant savo galvos, arba kokį smokingą ar darką, kartais jausdavausi taip, lyg iš tiesų dalyvaučiau teatre, arba žiūrėčiau kine filmą, kurio režisierius buvau aš pats. Taip. Buvo laikas, kurį man pavykdavo kontroliuoti, tačiau netrukus kalėjimo valdžia uždraudė man kalbėti su pačiu savimi, motivuodama, jog ir tai trikdo aplinkinius. Nežinau, gal iš tiesų trikdė net bandė mane perkelti į sustiprinto saugumo psichiatrijos ligoninę, bet gydytojai nenustatė man jokio psichinio sutrikimo. Aš buvau visiškai sveikas. Dar po kelių metų savo vienutėje nebegalėjau daryti beveik nieko. Buvau prirakintas prie lovos grandine, kuri beveik neleido judėti ir kelti triukšmą, bet kokį ištartą žodį parą negaudavau maisto. Niekas nežinojo, ką veikiu kiauras paras sėdėdamas ant lovos. Nedaug ką gali nuveikti, pasakysiu jums, o kartu ir labai daug. Matote, per tuos metus ištobulinau savo vaizduotę ir dabar galėjau tikėti bet kuo. Kas rytą atsikeldavau vis kitokioje aplinkoje, jei tik panorėdavau, eidavau apsipirkti, turėdavau žmoną ir vaikų, bet galėjau ir neturėti, nes vaikai man greit atsibosdavo. Žmoną bet kada galėdavau pakeisti meilužę arba dviem, arba būti viso pasaulio moterų faraonu. Įsivaizduodavau net maistą ir pastebėjau, jog tikrojo poreikis iš lėto mažėja. Pradėjau valgyti vos vieną kartą per savaitę, o likusią dalį dėdavau po lovą. Kartais net neatsikeldavau nuo gulto arba sėdėdavau žiūrėdamas į vieną tašką beveik nekvėpuodamas, man užtekdavo įsivaizduoti deguonį, po truputį išmokau sustabdyti ir savo širdies ritmą, įplakdavo mano vaizduotėje, kaip ir smegenis, visas protas pradėjo funkcionuoti mano fantazijose, nes aš tuo tikėjau. Taip gyvendamas mėnesiams susimirždavau, kad esu kalėjime, tarp tų pilkų apipaišytų ir nugremžtų sienų, kurios mano vaizduotėje nebeegzistavo. Aš netgi nustojau vaikščioti metus ar daugiau nebuvau nuėjęs į kitą vienutės pusę, tačiau savo vaizduotę aš buvau ir bėgikas, ir dviratininkas, važinėdavau senais kadilakais, skraidydavau lėktuvais ir raketom, dariau viską, ką tik galėjau sugalvoti. Tačiau būdavo akimirkų, nors ir labai retų, kai aš suprasdavau, kur esąs ir depresija mane nugalėdavo. Tai būdavo labai trumpos akimirkos, tačiau kartą per tokį prabudimą aš suvokiau, jog mano realaus fizinio gyvenimo svajonės niekuomet neišsipildys. Bet tuomet pagalvojau, kad visa tai įmanoma. Viskas yra įmanoma, pasakiau savo ir pabandžiau prisiminti, ko kadaise troškau. Tai nebuvo kažkas ypatingo, grinai paprastai eilinio žmogaus norai, šioks toks
namas prie jūros, gražiai juododė žmona, visuomet norėjau juododės, norėjau šuns, veikiausiai border collie ir darbo, kuris manęs neįpareigotų, pavyzdžiui, teatro drabužinėje. Norėjau ramus ir gražus gyvenimo, žinote ką, palyginti su mano ankstesnėmis fantazijomis, šios buvo juokingos. Juk visai paprasta tai įsivaizduoti, pagalvojau aš ir pradėjau statyti. Plyta po plytos, kaip ir realiame gyvenime, kol mano namas iš išorės visai paprastas pakilo iki antro aukšto, aš jį nudažiau baltą spalvą ir uždėjau raudonų čerpių stogą. Tai užtruko keletą metų, dar kelis stengiausi įrengti vidų, kabinau paveikslus ir kilimus, užsisakiau baldus iš Italijos, o nuvykęs į Angliją nusipirkau šunį, kokį visuomet ir norėjau. Mažu to, gretimame teatre įsidarbinau rūpininku ir šitaip gyvenau kelis metus, tuo pačiu metu gulėdamas kalėjime ant gulto. Man nebereikėjo maisto, kad funkcionuočiau, nebereikėjo šlapintis ir panašiai, viską aš dariau savo sukurtame pasaulyje, kurį sutvėriau kaip dievas. Per tą laiką išmokau savo šunį kelių triukų, vaikščiau spektaklius ar į kiną, užsidirbęs pinigų nusipirkau šiokią tokią mašiną, kol vieną dieną nutiko neišvengiamas dalykas. Į teatrą atėjo juodaodė moteris, tikrai to žodžio prasme nužengus iš mano vaizduotės, net pats nustebau, kokia ji graži. Atrodo, kad kūrinys pranoko patį kūrėją. Net savo vaizduotėje nesumokau, ką jai pasakyti, tačiau laimėjai turėjo šunį, taip pat border collie. Pasakiau jai, kad į teatrą šunys neįleidžiami ir mes pradėjom kalbėtis, kol galiausiai nusprendėme susitikti. Viskas ėjosi nuostabiai sklandžiai, mes puikiai vienas kitam tikom ir po poros mėnesių jai pasipiršau. Taip, tuomet gyvenimas buvo viena didelė svajonė, aš turėjau viską, o gal ir dar daugiau nei kada nors norėjau. Beliko tik vienas dalykas, kurį turėjau padaryti, pats sunkiausias, tačiau aš buvau pasirengęs. Privalėjau perkelti savo fizinį kūną, kuriam tuo metu buvo maždaug 74 metai iš kalėjimo į savo paties sukurtą pasaulį. Fantazijos turėjo nugalėti realybę ir sveiką protą, nors jau seniai buvo nugalėtojas. Taigi aš pradėjau treniruotis, nors didžiausias darbas jau buvo padarytas per visus tuos metus praleistus kameroje. Negalėjau atsiminti nei kada paskutinį sykį valgiau kalėjimo košę, arba širinius sriubą, arba kada vaikščiau ir apskritai judėjau tame pasaulyje, iš kurio man pavyko pabėgti. Beveik pavyko. Vieną dieną, kurią pavadinau tiesiog pabėgimu, aš sukaupiau visą savo vaizduotę ir jos pastangomis susigražinau kūną į savo naują gyvenimą. Iš pradžių pajutau kaip su sporto krūtinės širdis, o tada suvokiau, kad laikau savo tikras rankas ant krūtinės, kur plaučiasi cirkuliuoja gaivus jūros oras. Pajutau smėlį po savo kojomis, o kad būtų linksmiau, sugalvojau savo kepurę vardant senų laikų ir sudėjau ant galvos. Ir su pirmu širdies dužiu, su pirmu vėjo gūsiu mano kūnas kalėjimo kameroje išnyko. Svajonės tapo realybė, o gal realybė svajonėmis. Taip jau keletą metų gyvenu su savo juodaodė žmona, nes jinai susilaukėme mergaitės, kurią pavadinome Fantazija, o mūsų border collie atsivedė šuniukų. Man kartais įgrįsta vaikai, jūs tai žinote, ypač tuomet, kai prašo papasakoti apie pabėgimą. Tačiau istorija visai neilga. Kartą atėjęs kalėjimo prižiūrėtojas mano kameroje nieko nerado, išskyrus tuščią gultą ir maisto likučius prie lovos. Laikraščiai galiu tik įsivaizduoti, rašė apie tai ilgą laiką, dar ilgiau kalbėjo žmonės. Tačiau niekas iki šiol negali atsakyti klausimą, kur pradingo Tomas Morisonas.